jo paslaptys. Čia proto pemza. Aukščiausias pasaulyje Kristaus paminklas. Nepamirškim šito. Yra Lenkijoje. Rimtai, kokio didesnis ten už Brazilijos tą? Hop. Aš atsiprašau, tavo reakcija pasakė, kad aš vos neįžeidžiau. Maža to, iš karūnos jis skleidžia Wi-Fi signalą. O, oh, damn. Dievišką į signalą. Taip. Kaip pritraukti jaunimą šiais laikais. Va taip. Būkit pasveikinti mūsų nuostabiai klausytojai, įsijungiant tinklalaidą, kuris sugrįžo kaip ir sezoninis peršalimas. Ir aš esu to įrodymas. Su jumis sveikinasi palsėjusi, nusipraususi, susišukavusi ir naujų istorijų, pažadų ir idėjų pritvinkusi laida Proto Pemza. Wow! Ne visi šitie dalykai vienu metu. Bet... Šiandien iš nuotaikingojo Lukiškių kalėjimo su jumis sveikinasi MI5 agentas, barzdota bitė, Tomas. Ahoj, ahoj. Agentas Dyzelinis rūkas, Vilius. Frankas Herbertas, Dune autorius, rašė kalbas JAV politikam. Labas. Oh, damn. Geras. Nice. Nice. Agentas paskutinė imtynė, Aivaras. Jambo. Paskutinė. Ir aš, agentas alergija punktualumui, Povilas. Kolegos, pradėsiu nuo klausimo. Kas šiandienos Lietuvoje, jūsų manimu, galėtų būti pats neįtikėčiausias priešiškos valstybės šnipas? Valdas Adamkus. Labai užsislapnės. Taip greit atsakė, kad tikrai buvai galvojęs apie šitą anksčiau, Tomai. Matomai kažkur... Arba žinai. Sakosi. Ai, plemo, nebūtum žinatelis, įsakyčiau, kad Vitalija Katunskytė, bet nebejo. Tai... Wow, irgi žinai. Kokią įtaką jinai būtų padarius jinai... priešiškų valstybių soft, labai? Soft power. Soft power. Taip, Palangos, Minios ir visa kita. Nu, per tai savo lyriksus. Paulius Ambrazevičius, žinai, būtų. Toks labai stipriai užsislėpęs. Lyg ir tą pusę kalba, ne? Bet... Pauliau, paneikė. Šiandien pasuksime į vakarus, kur antrojo pasaulinio karo tvarkaraštis padiktuos vieną labiausiai pašėlusių istorijų, kurios centre Britas, Brendis, brangus malonumai ir brutalaus karo gudrybių žaidimai. Šiandien kalbėsime apie šnipą, kurio gyvenimas vertas knygos, kurią perskaičiau. Nuo nacių užimto Paryžiaus, pro Hitlerio Berlyną, laivais, traukiniais ir lėktuvais, iki pat konspiracinių Rusijų drėgmės ir Soho barų prieblandos Londone. Tai veikėjas, kurio darbų ir darbelių spektras tikiuosi jums, sukels vidinę dilemą. Ar tai herojus, ar niekšas? Prisidėkit, įsipilkit ir pasigarsinkit. Jūsų dėmesį vieno labiausiai nurautų karo šnipų Edvardo Čepmeno istorija. Ir trumpai greitai pasakysiu apie šaltinius. Pagrindinis šaltinis buvo puikaus istoriko Ben McIntyre knyga Agent Zigzag, A True Story of Nazi Espionage, Love and Betrayal. Skamba labai oriai moksliškai. Bet labai įdomi knyga. Dėl ją savo malonumui perskaitęs pasirinkau papasakot šitą istoriją. Tuometinė Britų spauda vaizdo įrašai ir net išslaptinti Britų žvalgybos dokumentai, o taip pat interviu su pačiu Čepmenu padėjo geriau pasiruošti papasakoti šitą istoriją. Pala, žinot, ko senai nedarėm? Seniai. Dabar žiūrėk, Polai, atsistoji ir eini. Kur? Aš norėjau pasitikslyti. Epizodo plane yra parašyta konfliktas, ką būtis, tai čia jau dabar? Žiūrėk, gal gali visą šitą savo gramatinį potencialą kažkur kitur išnaudoti? Žinau, kad teledu ieško darbuotojų. Darbas telekomunikacijų sektoriuje yra viena nesibaigianti laimė. Aivar, ir tave reikės išvyt laukan? Nu ne, čia te parašyta. Neklausyk štų nusmurgėlių, ateik į Tele 2 ir gausi darbo. Nenori iškoti klientų? Labai gerai už tai, kad jie patys pas tave ateis. Turėsi galimybę išbandyti kiečiausius įrenginius ir naujausius produktus. O tai kas čia per darbas? Taip. Padėsi klientams susivokti jų norus ir galimybėse. Pradžiuginsi būsimus klientus informaciją, patarimais ir užtikrintais sprendimais. Padėt pratęs sutartį, įsigyti norimą daiktą ar prisijungti prie savitarnos. Ar jūs čia kažkaip subtiliai atleidinėjat mane iš podcast'o? Jei mėgsti bendraut, Povilai, Tele 2 yra vieta tau. Taip pat gausus papildomų naudų paketas, kaip telefonas, neribotų pokalbių ir interneto planas, Go3 televizija, duoda nelaimingų atsitikimų draudimą, kviečia renginius ir moka atlyginimą. Oho! Laiku.
Žmonės šneka, kad dirbantys iš peties uždirba net 4900 eurų per mėnesį. Net skaičius mokesčių. Įkalbėjot. Sudie podcast'e Labas Tele 2. Jei nori dirbti su faina komanda ir žmonių mylimo prekės ženklu, siūsk savo kontaktus į Tele 2. info.tele2.lt/karjera. Nuorodą taip pat rasi įrašo aprašyme. Norėjau sakyti, senai reklamos nedarom. Seniai. Pasaulis tą 1914 lapkritį buvo susivienijęs ties bendru tikslu – iškapoti vieni kitus pirmajame pasauliniame kare. Not a cell phone in sight. O šiaurės rytų Anglijoje Chapmanams gimė pirmagimis. Edvardas Arnoldas Chapmanas, arba tiesiog Eddie Chapmanas, buvo vyriausias iš trijų vaikų, o namuose buvo pakankamai chaoso, kad tvarkos nebūtų ir už namų ribų. 17 Edis išsikraustė iš namų ir atvyko į Londoną, kuris įsidarbino kariuomenės sargyboje. Ten jis išdirbo apie 9 mėnesius, o tada atrado Londono Soho rajoną. Linksmybės, alkoholis ir pirmoji moteris, su kuria Chapmanas praleido ne vieną naktį, o 2 mėnesius. Tai tuo metu Soho nebuvo žinomas dėl LGBT judėjimų dar. Ne, ten buvo labiau tokia kriminalinės šutvės susirinkimų vieta. Kariuomenė, aišku, Chapmaną surado ir nubaudė 84 dienom pirmojo kalėjimo. Atleistas iš tarnybos, jaunasis Chapmanas grįžo į Soho. Greitai jam pritrūko pinigų, todėl gyvenimas pasisuko į nusikaltimų pusę. Padirbti čekiai, vagystės, įsilaužimai, vėl kalėjimus. Išėjęs į laisvę įsimdavosi naujų gudrybių. Pavyzdžiui, suviliodavo moteris permiegoti, o tada šantažuodavo jas nuotraukom. O, sextortion. Sakoma, kad gal ir koks vyrukas yra praslydęs ten. Crazy 60s, žinai, tiek daug žmonių. Krydas. Jo. There's no way of telling. Bet tada kraftinių žulikų gyvenimus iš esmės pakeitė želignitas. Sprogstama medžiaga, kurią buvo patogu kimšti į seifo rakto skylutę ir taip tuos seifus atidaryti. Tai čia Odena Metskiui. O čia želignitas dėl to, kad Lenkijoje buvo išrasta? Ar žel ignite? Taip. Želės formos. Okay. Jo, tas antras. Su švirkštu gali jį inspaus. Drebūt padegis? Būtų. 34-ais Chapmanas su kolegom įkūrė The Jelly Gang. Žele gauja, nežinau, kaip ją pavadinti lietuviškai. Skamba labai blogai. Jų plaukai tikrai turėjo būti labai želiuoti. Ne? Skamba tikrai kaip iš šito. Skamba kaip pliušiniai žaislai, kurus gauni maksimui už tai, kad žele nusipirkti ten kažkiek už kuponų. Jo, visi miškiukai tokie. The Jelly Gang. Prasidėjo apie plėšimų virtinį ir tūkstančiai svarų sterlingų nutėse kelią į gyvenimą, kokio Edis ir norėjo. Pinigai, drabužiai, brangios mašinos ir žinomi draugai. Pavyzdžiui, Marlena Dietrich arba Terence'as Youngas, kuris buvo pirmojo Jameso Bondo filmo režisierius. Chapmano gyvenimas buvo pilnas visko, o paklaustas, kuo dirba, jis visą laiką atsakydavo, kad yra šokėjas. Atsiminkit šitą. Šoka per langą, turbūt. Kai... Su likimu. Įdomu, kad persimaišęs su įvairių aukštuomenės profesijų atstovais, Chapmanas suprato, kad turi išsilavinimo spragų. Pradėjo skaityti literatūrą ir apsiskelbė, kad taps rašytoju, o 35-ais taip pat paskelbė, kad taps vedusiu vyru. Sužadėtinė Vera pakeitė Freda pakeitė Betę ir apie Chapmano rašytojo karjerą daug labai neturėsiu ką papasakot, bet šitų moterų vardai istorijoje dar nuskambės. 38-ais Scotland Yardas laikraštį išspausdino Chapmano nuotrauką. Ieškomas už seifų valymus. Gauja turėjo dingti iš salos. Už seifų valymus? Gal tiesiog užsiminėjo. Valymo paslaugom? Švarūnė? Ai, reikėjo atgal sudėti? 1939 pavasarį 18-metį Betty Farmer sėdėjo Hotel de la Plage restorane Džersio saloje. Džersio saloje, žinote, kur yra? Ne, nežinau. Vakarinio Prancūzijos kranto sala, kuri šiaip buvo Britanijos žinioj. Priešais ją sėdėjo aukštas, planais ūsais, dailiais rūbais ir savo karjerą kino industrijoje Betty susukęs galvą vyrukas. Dieną prieš jį atskrido iš Londono. Betty's naujoji simpatija ją įkalbėjo spontaniškai kelionį kartu ir ji nieko per daug neklausinėjo. O gal reikėjo? Bet pokalbį staiga nutraukė su akmenėjas vyro veidas. Jis staiga atsistojo, pabučiavo Betę ir šoko pro uždarytą langą. Šokės. Pro uždarytą langą. Taip, pirmas aukštas. Viskas gerai. Okay. Du vyrai, kuriuos jis pamatė restorane, pradėjo jį vytis.
Laiškas išsiųstas merginai Bornmute vakar padėjo suimti du želignito gaujos narius. Trečiasis vyras sugebėjo pabėgti. Jis Edvardas Čepmenas, profesionalus šokėjas, liekno kūno sudėjimo, smulkiais ūsais, labai pavojingas. Man vis kyla klausimas, kodėl šokėjas? Prasme, what the fuck? Dėl to, kad iššoko pro langą. Jo, bet net laikraštį įvardina kaip šokėjas, like dancer parašyta. Taip, like professional dancer. Taip. Tai aš kaip suprantu, turim bičio padaužą, vaginus kaltelį, kuris, tikiu, nuo 39 metų rugsėjo pirmos gaus kitų kažkokių užduočių. Ne? Labiau machinatorius negu fizinis nusikaltelis. Nu toks Tinder swindler, ne? Hustleris toks. Va, va, va. Nelabai planuoja į priekį, nelabai galvoja. Ne. Nu, neatsakingas žmogus. Labai šią dieną. Šienas galvoja vis dar. Bet kaip suprantu, turi tam tikrą gabumų rinkinį iki šio momento. Tai yra mokėti apsimesti. Greitai reaguoti situacijų, kurioje nėra patogu arba nežinai, kokia bus jos baigtis. Itin. Moki elgtis su ginklais. Moki meluoti. Moki sėlint, jeigu moki plėšti tikriausiai. Tai... Manipuliuoti. Įdomu, kur galėtum pritaikyti šitos visus dalykus. Ta vakarą Čepinas padarė du dalykus. Nusiskuto ūsus ir apvogė naktinį klubą, kuriame vakar gėrė. Kitaip tariant, atsiėmė savo pinigus. Taip. Ryte jis rado policiją, priešintis nebebuvo tikslo. Bet Edis paprašė pareigūnų, kad jie atstotų nuo Betės Farmer, nes jie nieko apie jį nežinojo. Ir tai buvo visiška tiesa, nes Betė Farmer nežinojo nieko. Iš jos perspektyvos tai buvo fantastiškas vyras, jų skrydis į Džersį, tada jos skrydis per langą, ir jos tardymai policijoje. Neblogas savaitgalis, ką žinau. Ja. Ką papasako pirmadienį dar galvoje. Apiplėšimas Čepmeną išgelbėjo nuo kelionės atgal į Londoną, kuris būtų buvęs teismas dėl daug daugiau nusikaltimų, nei padarytasis Džersyje. 39 kovą teismas jam skyrė 2 metus sunkių darbų kalėjime, iš kurio po kelių mėnesių jisai sugebėjo trumpam pabėgti. Kitas teismas įvyko rugsėjo 6, 3 dienas po to, kai Nevilis Čemberlinas pareiškė, kad Didžioji Britanija skelbė karą nacių Vokietijai. Nuobodybė kalėjimo kameroje buvo akinantis kontrastas pasauliui, kuris už tų kalėjimo sienų mirtinai susipyko. Kalėjime gal net saugiau. Naujienos apie karą iki kalinių neateidavo taip greitai arba visai neateidavo. Čepmenas per 1,5 metų spėjo pramokti prancūziškai, perskaityti visas bibliotekos knygas ir sužinot, kad Freda, dar vienas vardas iš Soho, kurį minėjau, pagimdė jam dukrą Dianą. Karo žinios, jei ir pasiekė Čepmeną, tai nublanko prieš Fredos prašymą padėti jai ir jų dukrai. Bet kalėjimo direktorius, vis dar pykstantis dėl gėdos, kurią apturėjo Čepmenui pabėgus, atrašyti Fredai neleido. Jis galėjo tik skaityti vis tamsėjančius ir piktėjančius jos laiškus. Bet laiškai staiga sustojo. Į Džersį atėjo nacijai. Hitleriui perėmus salą ir dairantis į Britaniją, likusi Europą dažiasi vokiškom spalvom. Beje, tai buvo vienintelė, Džersis buvo vienintelė teritorija, kurią Britų užėmė Hitleris. Čepmeno laikas kalėjime ėjo į pabaigą, kai jis į kamerą gavo kolega Anthony Fairmas. Vyrai susidraugavo ir išėjo iš kalėjimo Džersyje, atidarė kirpyklą, kur daugiausiai skuto vokiečių kareivius ir iš po prekystalio prekiavo kontrabandą. Grįžti į Britaniją nėra reikalo, nes ten teismas laukia. Jo. O jis vokiškai kalbėjo? Prancūziškai. Prancūziškai pramoko. Vokiškai buvo pramokęs iš savo pirmosios sužadėtinės Veros, nes jis buvo tokių vokiečių šaknų. Vieną dieną Čepmenas įkliuvo nacių policijai, kai partrenkė vokietį su mašina. Tai įvyko, nes naciai saloje apkeitė kelio pusės iš britiško standarto į tą paprastą. Gali kaltinti tik patį save dėl šitos nelaimės. O tai ką jam daryti? Tai palikti, apkapirka man. Jo, bet po to, jeigu tave numuša kaip kareivį mašiną, ta prasme, čia joks ne antivokiškas veiksmas, žinai, bet fucking confusing, man. Nu kaip, policijoje Čepmenas buvo apkaltintas antinacistinė veikla. Ta prasme, come on, guy. Ar jūs matot, kurioj pusėj vairas šitoj mašinai? Bet jie nėra neteisūs, jeigu tu nudaužiai nacį. Ką žinau, gal tu tyčia išvažiavai prieš eismą. Čepmenas pradėjo galvot, kad jau kai turėjo reikalų su policija, jau saloj, jam labai tai nepatiko. Ir jis pradėjo galvot, kad gal reikia dumpt ir iš čia. 1941-aisiais Čepmenas sugalvojo, kaip ištrūkti iš salos. Ką jeigu jis pasisiūlys vokiečiam tapti jų šnipu Britanijoje? What? Saugiausias būdas. Bet pagalvokit, jį ten greičiausiai išsiųstų slapta, viskas, ką reiktų padaryti, tai neįkliūt vietiniai policijai, kuri ir taip gyvena karo reikalais, tai gal net nebus sunku. Ir šiaip Čepmenui grįžus gal net nereikės būti šnipu. Nors jeigu gerai mokės, tai gal ir visai geras planas. Čepmenas pinigus tikrai mėgo. Šias ir panašias mintis Čepmenas ir jo draugelis Fairmas suguldė į laišką, kurį išsiuntė už salą atsakingam nacių generolui.
Abu gavo audienciją pas kažkokį ten kitą pareigūną, ten prisistatė ir pareiškė, kad gali dirbti naciams. Ir naciai pasakė... Ne. Nieko, jie iš vis nieko nepasakė. Tai jis tiesiog pakalbėjo prie žmonės. Taip. Das sin. Mėnesius vokiečiai nereagavo į vyrų siūlomas paslaugas. O tada, vieną dieną, pareigūnai pasibeldė į Edžio ir Anthony duris ir pasakė jiems. Vyrai, jūs suimti. Priežastis? Saloje nukirsti ryšio stulpai. Ar Chapmanas su Ferrimas juos nukirto? Ne. Bet aplinkiniams ir policijai jie atrodė nekalti? Irgi ne. Nes jie atrodė kaip the usual suspects, nes tu buvai kalėjime, tada atidarei kirpyklą, kur pardavinėjai kontrabandą ir vienas iš jų jau yra nukirtęs vokietį su mašiną. Automobiliu, laivu ir traukiniu kambariokai buvo pristatyti į vadinamąjį mirties laukiamąjį. Romanville kalėjimą Paryžiui. Romanville kalėjimas garsėjo tuo, kad kas kart prancūzų sukilėliams šalyje pasipriešinus naciams, kalėjimo sargyba išrikiuodavo tam tikrą skaičių kalinių ir juos nušaudavo. Maloni kajučių detalė buvo užrašas ant kiekvienos jų durų. Alles verboten, arba viskas draudžiama. Sąlygos, ypač maisto, buvo blogos, bet... Nu, kaip Britui, žinai, maisto sąlygos, nes aš manau, buvo viskas okei. Okay, o, pridėjau drusą. Nerudas? O, atsiprašau, kaip jūs čia galite receptą man duodą? Komplementai šepui. Dantys nelūžtų, kandot. Kaip mes laukėm. Tai sąlygos ypač maisto buvo blogos, bet kalėjimo knygoj buvo bent pora laisvės puslapių ir jie buvo sulipę. Vyrai ir moterys kalėjo tame pačiame pastate, bet vokiečiai draudė bet kokius santykius. Bet ten gavosi toks vienas didelis bendras. Viskas draudžiama. Tai kol Chapmanus su Ferrimu sujudėjo kalėjime, jų laiškas netikėtai taip pat pajudėjo per institucijas. Laikui bėgant už muštynės, Chapmanas gavo laiko vienutėje. Kamera buvo tokia drėgna, kad jam teko bandyti užsikloti žemėmis. Po savaitės vienutėje Chapmaną nuvedė į kambarį, kur SS pareigūnas oberleitenantas Walter Thomas pradėjo tardymą. Šnipų skautas apie Chapmaną žinojo viską. Po valandos Edis buvo grąžintas nebe į vienutę, o į kamerą pas Anthony Ferrimus. Po kelių dienų į kamerą atėjo fotografas ir daug kartų nufotkino Chapmaną. Ok, kažkas vyksta. Fotosesijos klausyk. Maistas geras, moteris, fotosesijos. I mean, ko daugiau profesionaliam šokėjui ar ten yra kažkoks influencerių inkubatorius, kur kuriami žmonės ateičiai? 1942 sausis. Edis vėl kalbinamas SS pareigūnų, kurie jo paklausė, ką jis galėtų nuveikti dėl nacijų ir už kiek. Nu, dabar tai išnekam. Palaukit pietus pirmiau. Laikas bėgo, o Chapmano rekrutavimo šansai atrodo tik didėjo. Bet ne Ferrimuso. Vieną dieną Chapmanas buvo iškviestas iš savo kameros. Nauja pažintis. Kabinete Chapmanas paspaudė ranką rimtam nacių pareigūnui, kurį Walter Thomas pristatė kaip Herr Doktor Stefan Grauman. Daktaras dar kartą iškvotė Edį apie jo praeitį ir ateitį. Kas motyvuoja dirbti naciams? Meilė naciams ar pyktis gimtiniai? Tai čia yra darbo pokalbis realiai. Taip, visiškai. Kur save matai už 5 metų? O turit sėdmaišių? Chapmanas iš daktaro gavo darbo pasiūlymą. Sabotažo, radio ryšio ir žvalgybos mokymai, misija Britanijoje, turtai ir šlovė. Chapmanas, aišku, susikoncentravęs į turtai ir šlovė, sutiko. Paklausęs, ar kartu gali pasiimti kambarioką Anthony Ferrimus, sulaukė neigiamo atsakymą. Anthony Ferrimus turėjo kitą vaidmenį. Jis tapo Chapmano darbo rezultatų įkaitu. O, ok. Mm-hmm. Įdomu, kad jisai pats Chapmanas tokį santykį turėjo, ar ne, ištikimą. Kaip ir vienintelis draugas jo buvo ir jam rūpėjo. Na, tiesiog įdomu, kad ar ne, jisai kaip ir pradėjęs gyvenimą kaip savotiškas sociopatas, jis kažkokį santykį sukūrė su kitu žmogum galiausiai, ar ne. Kaip. Mm-hmm. Ir taip, palikęs kalėjimą, būsimasis šnipas buvo pristatytas iki traukinio, kuriuo pirmą klasę pasiekė Nantes miestą vakarų Prancūzijoje. Iš ten Chapmanas su prižiūrėtoju Thomasu buvo nuvežti į Villa de la Bretonnière. Ten jų jau laukė daktaras Graumanas ir Brendis. Namas tapo Chapmano namais, kuris buvo supažindintas su paslaptingais vyrais.
Mokytojai netikrais vardais turėjo Edį išmokyti visko apie sabotažą, telegrafą, sprogmenis, vokiečių kalbą, diversijas, konspiracinį darbą ir viską, ko reikės jo misijai. Daktaras neslėpė misijos tikslo. Chapmanas bus apmokytas ir išsiųstas atgal į Didžiąją Britaniją, kur, pasikliaudamas slaptumu ir šnip valdystės metodais, turės suduoti anglams smūgį į vieną svarbiausių lėktuvų gamyklų. Vokiečių oficialiai agentų Fritzu, pavadintas Chapmanas, kybo į mokslus. Man taip įdomu šitą vietą nacių pasitikėjimas Britų, nes kaip jie gali įsivaizduoti, kad vos grįžęs į UK jis iš karto neprisistatys pareigūno. Nebent remiantis tą nuostatą, kad jis bijo kalėjimo UK, ne? Čia tikriausiai būtų kažkokia... Taip, ir Anthony Ferris. Jo, draugas įkaitų laiko. Nesusijau iš tų dviejų... Plus, okay. Plus Chapmanas prie pietų stalo visus į Heil sakydavo ir Heil Hitler. Ir jis, Heil Hitler. Jis visai pasišventė tam tarpui. Vokiečiai Britanijai turėjo šnipų, bet visi arba beveik visi anglam buvo žinomi. Ir jų lygis buvo gan prastas. Mhm. Labai mažai šnipų buvo Britai, kurios nacijai atsiųsdavo į Britaniją. Tai tokio lygio ir tokio pasišventimo žmogaus naciam labai reikėjo. Yeah. Plus jie turi Anthony Fairmus kalėjime, plus Britanijoje, jeigu sugaus Chapmaną, tai jis eis į kalėjimą. Tai yra daug skirtingų motivacijos. Okay. Jo, naciam apsimoka visai, nes bet kur, jeigu pagaun tiesiai į kalėjimą, jo. Okay. Jo, nu ir Chapmanas jau turėjo prieš visus mokslus ar ne tam tikrų įgūdžių, kurie labai tiko tam. Retai tokį taikosi naciam. Britanijoje buvo tokia kolektyvinė įtarinėjimų, šnipavimų psichozė ir labai daug žmonių buvo, pavyzdžiui, kemšami į kalėjimus. Net nekalti žmonės buvo kemšami į kalėjimus. Tai jiem reikėjo ne tokio eilinio žemaitaičio, o tokio actual profesionalo. Šnipų gimnazijoje Chapmanas buvo vienintelis mokinys. Jam buvo galima vaikščioti po apylinkes, bet neišsiduoti, kas jis ir ką čia veikia. Jį pastoviai lydėjo pareigūnas. Su sutiktaisiais kalbėti tik vokiškai ir jokių moterų. Dienos buvo įdomios. Nuo ryto mokymai, tada sotus pietus, vėl mokymai, pertraukėlė, dar pasimokyti ir žiūrėk, jau vakaras galima ir palsėti, atsipalaiduoti prie alaus ar kortų. Brendžio. Brendžio tikrai buvo ir apskritai alkoholio viloj netrūko, o jeigu ir būtų pritrūkę, tai tik dėl daktaro Graumano troškulio. Mhm. Šeštadieniais kelionė į Nanto miestą, kur vyrai vakarieniaudavo prabangiuose restoranuose ar užsukdavo į viešnamį. Chapmanas net pasakojo, kad vienam viešnamį vis sutikdavo tą patį vyrą, Albertą, net davė jam pravardę Jolie Albert. Nacijai davė Chapmanui komfortabilų gyvenimą, dienpinigius ir linksmą kompaniją. Užsimezgė natūralios draugystės. Tačiau viloje Edis turėjo ir kitų veiklų. Neleisdamas draugystėms išsikeroti, smalsusis Chapmanas pradėjo šnipinėti savo kambariokus. Prisiminkim, kad jie visi nesakė jam savo tikrų vardų. Daktaro Graumano vardas irgi nebuvo daktaras Graumanas. Jis klausydavosi kambariokų pokalbių, stengėsi prisiminti detales, kurias nugirsdavo, o savo kambarį palengvai išgrėžė skylę grindyse, kad galėtų klausytis daktaro pokalbių. 1942-aisiais jaunasis šnipas buvo nuvežtas pirmą kartą pabandyti šokti parašiutu. Pirmasis šuolis buvo puikus, antras visiškai ne. Parašiutas susipainiojo dar būnant ore ir Edis dribo ant žemės iš maždaug 15 metrų aukščio, tiesiai ant veido. Bet išmuštus dantis pakeitė nacių stomatologai ir Chapmanas toliau tęsė mokymą. Oh, nacių stomatologai. Žinau, kad kokybė tikriausiai gerbė. Still though. Po mėnesio Chapmanas net įsitaisė augintinį. Jodojų rinkoje jis nusipirko jauną paršiuką, kurį pavadino Bobiu. Ir ar žinote, ką tai yra referencija? Policininką? Jo. Britų policininkus, kurie buvo vadinami. Bobbys. Bobbys. Jo. Tai sakoma, kad jis šitą paršą Bobby net išmokė visokių bairių, kaip šunį. Ir taip jie gyveno viloje ir mokėsi šnipo meno. Ar Bobbys taps šnipu? Čia yra ta tikroji istorija. Ta. Paršas iš Lietuvos. Jo, eksportuotas dar per Klaipėdos uostą. Ja. Čia tas man stiprus Order of the Black Eagle. Jo, labai, labai. Jisai bežonės su paršuku. Jo, žinom, kad Duncan Jacks nėra iš šiknos trauktas veikėjas. Irgi tanką vairuoja. Sakai, triukų, mokė visokio. Ir jau šnipas yra. O tuo pačiu metu už Lamanšo sąsiaurio, 2000 km nuo Punsko esančiame name į šiaurę nuo Londono, prie stalo sėdėjo moteris. Jos darbas buvo užrašinėti iššifruotas radijo žinutes.
Miela Prancūzija, jūsų draugas Paršas Bobis su kiekviena diena stambėja. Jis ryja kaip karalius, riumoja kaip liūtas ir šika kaip dramblys. Fricas. Moterys Blečlio parke buvo pasibaisėjusios šitų tekstų, bet čia buvo testinė Chapmano žinutė, kurią jis įsintinėjo radio ryšių, bandydamas išmokti Morzės abecėlės. Ir Britai visą laiką skaitė net testus. Visą laiką. Blečlio parke įsikūręs iššifravimo centras pagarsėjo kaip vieta, kuri pakeitė antrojo pasaulinio karo tėkmę iššifruodama nacių užkoduotas žinutes. Vokiečiai nežinojo, kad Britai iš savo dvigubų agentų buvo gavę šifro kodus, o vėliau, kad buvo perkandę ir Enigmos kodą. Tai leido Britams sužinoti ar įsitikinti perdodamą informaciją. Šiaip tai Lenkai iš visų nulaužė Enigmą, nepamirškim. Taip, žinoma. Ir labai šiknos skausmas stiprų jaučia dėl to, kad Turingui, pasaulis žino Turingą, bet tos Lenkus žino tik Lenkai. Taip. Iššifruotus nacių kodus Čerčilis vadino savo aukso kiaušiniais. Tačiau tarp žvalgybos pareigūnų ir politikų nusistovėjo kitas pavadinimas. Patys slapčiausi šaltiniai. Tarp šitų Čerčilio kiaušinių įsimaišė ir Čepmeno iš vilos į Bordo ir kitus nacių centrus siunčiamos mokomosios žinutės. Britai žinojo apie Frico egzistavimą, žinojo, kaip gerai jis kalba angliškai ir kiek dantų jam yra suramentavę nacijai. Bet jie nežinojo, kas jis. Žvalgyba galėjo tik sėdėti, šifruoti ir laukti agento Frico ir jo kolegos Bobio. Britai jau turėjo dvigubų agentų ir tam išlavintą sistemą. Vienam dvigubam agentui išlaikyti jums reikės bent jau namo ar buto. Pareigūno, kuris prižiūrės agento bylą. Radio operatoriaus, kuris prižiūrės, ką agentas siunčia naciams. Dviejų sargybinių, kad agentas nepabėgtų. Ir žmogaus, kuris tvarkytų, valytų ir ruoštų maistą. Tai kainavo didelius pinigus, todėl klysti ir buvo galima maždaug niekada. O ir suvilioti nacio agentą dirbti dvigubai pavojingesnį darbą buvo sunku. Todėl Britai šnipam leisdavo pasilikti nacijų išmokėtus pinigus kaip motivaciją. Papildoma motivacija dar buvo ir pasirinkimas, kurį gaudavo pagautieji. Darbas, kalėjimas arba mirtis. Per visą karo laikotarpį žvalgybą pagavo beveik 500 šnipų, iš kurių tik daugiau nei 100 buvo apgręžti dirbti Britams. O visi žvalgybos karjeros koridoriai buvo ištapetuoti įtampą. Kaip sakė žvalgybos agentūros, atsakingos už dvigubus agentus pareigūnas John Masterman. Buvome apsėsti minties, kad už dvigubų šnipų tinklo, kurį valdėme mes, buvo kitas, dar didesnis. O vakarų Prancūzijoje Čepmanas klimpo į vis gilesnę draugystę su Herr Doktor. Jis Fricui net padovanojo ginklą. Vieną dieną Čepmanas buvo išsiųstas į Berlyną, kur praėjo intensyvų įvairiausių sprogmenų kursą. Bomba, kuri atrodo kaip anglies gabalas ir gali būti įmaišyta į traukinio ar laivo kūro dėžę. Dovana, kuris proksta nukirpus ją rišančią virvelę arba uždėlsto veikimo detonatoriai iš rašalo arba rankinio laikrodžio. Čia ta dalis filme, kur eini pas crazy daktarą į rūsį ir jis tau rodo visus gadgetus, kuriuos gali panaudoti. Nu, kaip ir filme žiūrėjau. Taip. Dunker Jacks. Ja, smagiausia dalis. Savaitė buvo įdomi, bet reikėjo grįžti į vilą. Herr Doktor turėjo Čepmenui žinutę. 1942 rūpiučio 29-ą agentui Fricui duodama pasirašyti šnipinėjimo sutartis. Nurodomas užmokestis, 300 reichsmarkių už kiekvieną Britanijoje praleistą mėnesį. 300 buvo apie 2000 eurų. Dabar būtų. Už vykdytą misiją jis gautų 150 tūkstančių reichsmarkių, kas mano skaičiavimais turėjo būti apie 1 milijoną eurų. Viskas, ką Čepmenui te reikėjo padaryti, tai naktį nusileisti parašiutų į gimtinę, įsimaišyti į aplinką, per laiką susirasti sprogmenų ir susprogdinti ar apsprogdinti šiauriau nuo Londono esančią De Havilland Moskito lėktuvų gamyklą, nacių užkoduota kaip Walter. Tai toks paprastas antradienio užsiėmimas. 20 minutes adventure. Atrodo darbelis Ramenskijui, bet dėja ne tą pusį. Taip. Lėktuvai pavadinimu Moskitai naciam kėlė labai daug problemų, todėl Čepmano misija turėjo kare stumtelt nacius į priekį. Be sprogdinimo Fricas dar turėjo rinkti žvalgybinę informaciją ir jei ką pereiti prie kitų gamyklų sabotažo. Kaip sakė pats Čepmenas, jis žinojo, kad jį pagavę Britai, jį tiesiog nušautų. Bet Herr Doktor pažadėjo pinigus,
šlovę, vietą pirmose eilėse per Hitlerio sakomas kalbas ir dar didesnės misijas Amerikoje. Skamba kaip bausme. Jo. Wow, galėsiu pirmoji eilė. Sėdėt kaip spjaudo. Jo, visas seilės. Čepinas šiaip... Davatkų suolas bažnyčioje. Čepinas pats šiaip paprašė į tas kalbas būti patalpintas. Taip pat vis dar buvo Čepmano draugo Anthony Fermas klausimas. Nacijai juo rūpinsis tol, kol Čepmanas dirbs. Agentas Fritzas suraitė parašą. Ar yra kažkokios info, jis buvo tapęs nuo širdžių nacijų? Šiaip diskusijos vertas klausimas. Jeigu tikėtum jo kaip apsimetėlio ir manipuliatoriaus karjera, no way, jo. Tai tada jis viską darė tik tai tam, kad įtiktų savo naujiem darbdaviam ir kad neiškristų iš konteksto, kuriame jisai ir virė tenai. Vėliau pamatysim, kaip jisai buvo nusiteikęs šitų klausimų, bet jis aktyviai dalyvavo, sakau, per pietus visus Heil Hitler sakydavo ir buvo pakankamai pasinešęs ir vokiečių kalbą jau geriau pramoko ir buvo, atrodo, ta kultūros ir gyvenimo dalis, kuri buvo nuspalvinta nacijos spalvom, jam neatrodė svetima, bent jau iš vokiečių perspektyvos. Okay. Tai klausimas yra, ar visa tai buvo spektaklis sukelt pasitikėjimui, ar buvo kažkokios tokios slaptos, o gal net neslaptos meilės tam judėjimui. Rugsėjo 24 daktaras Graumanas išsiuntė žinutę Paryžiaus štabui. Be jokios abejonės, Fritzas yra dvasiškai ir fiziškai visiškai pasiruošęs. Buvo sutarta, kad Čepmenas bus išmestas iš lėktuvo virš Munford kaimo Anglijos rytuose. Ar keulė turėjo gaut atskirą parašutą, ar būt prikabyta iš priekio, kaip kūdikis? Ta tokį namelį, kaip prie dviračio kabinį. Keulė pilotavo lėktuvą tikriausiai. Nusileidęs, jis turėtų užkasti parašiutą, nusigauti iki Norviko miesto ir iš ten traukiniu pasiekti Londoną, o po 3 dienų, sutartu laiku, atsiųsti pirmąją savo žinutę, kad viskas vyksta pagal planą. Su žinute buvo kelios sąlygos. Slaptumui ir siuntėjo autentiškumui užtikrinti Čepmenas savo žinutes turėjo pradėti 5 raidėm F. Jei žinutė prasideda ne 5 F raidėm, nacijai žinos, kad čia kažkas kitas ir jų agentas sugautas ir galim uždaryti Fritzo bylą. Dar buvo kodas su 5 raidėm P. Tai reiškia, kad Čepmenas seka policiją arba žvalgybą. Žinutės turėjo būti siunčiamos kasdien tarp 9.45 ir po 10.15, o joms užšifruoti reikėjo raktažodžių. Raktažodis buvo Konstantinopolis. Prašom paruošti patogų paltą parskredus. Čia ne tai, kad pirmos žodžių raidės turėjo būti, bet tiesiog 5 F arba 5 P. Jei radio ryšys negalėtų vykti, Čepmenas turėjo į Times laikraštį patalpinti skelbimą su specifiniu tekstu. Tada visas savo žinutes tektų užrašyti nematomu rašalu ir siūsti kaip laišką vokiečių agentui į Lisaboną, kuri tuo metu buvo neutrali. Mm. Su savimi agentas turės 1000 svarų, taip šiandieniam kainom čia apie 70 000 eurų, ant savęs, grinai. Ko turėtų užtekti per 3 mėnesius subombinti gamyklą? Jeigu bus pagautas ir bandomas paversti 2 agentu, nacijai liepė jam su viskuo sutikti ir tegu grįžta į Vokietiją, kur taps 3 agentu. Įdomu, atrodo, kiek laiko tai buvo. Planas full proof tiesiog. 1942 gruodžio 12 įvyko Fritzo išlydėtuvių vakarėlis. Po jo Walter Thomas apžiūrėjo Čepmaną ir jo daiktus, ar ant jų nėra kažko, kas išduotų jo ryšius su Vokietija. Jei būtų geriau apžiūrėję įdėtus rankpinigius, tai būtų pastebėję, kad kupiūros buvo surištas popierėliais, ant kurių buvo vokiški užrašai. Lol. Čia, lol. Ir tarp daiktų buvo ir nuodų kapsulė, tai jinai būtų pravertus, jeigu prie tai ras šnipą išduodančius pinigus. Le Bourget oro uoste ėjo 11 valandą vakaro, kai pilotas mostelėjo Čepmenui lipti į lėktuvą. Po pusvalandžio jie jau buvo ore, kur po 2 valandų agentas Fritzas bus išmestas pro atsidarančias duris lėktuvo grindyse. Laikas lašėjo kaip ir kraujas iš Čepmeno nosis. Ore jis blogai užsidėjo degunės kaukę. Pagaliau pilotas jam davė ženklą, ir grindis atsidarė. Čepmenas, pasiruošęs kristi į didžiausią savo gyvenimo nuotykį, sustojo. Jis užstrigo ir pakibo. Toj skyliai? Jo.
už savo kuprinės užstrigo. Įsivaizduoji, kojom tabaluoja. Panašiai ir buvo. Labai atrodo Archerio verta situacija. Pasimuistęs kelias sekundės, kažką pajuto. Radio operatorius sėdėjęs už jo, tiesiog ne to žodžio prasme, išspyrė Fritzą iš lėktuvo. Gera pradžia. Labai. O vakar dar vakarėlis buvo, beje, tai čia nėra, kad labai... O, pachmą kabi lėktuvė. Bobis nuo šturvalo atsisuka, teisinčių žvilgsnį su cigaru. Čepinas iškrito. Parašiutas išsiskleidė ir Edis rublio kurso trajektoriją leidosi į gimtinę, kurioje nebuvo 3 metus. Gimtinė apie Fritzą žinojo stulbinamai daug detalių, bet nežinojo kur ir kada tiksliai jis pasirodys. Iš pačių slapčiausių šaltinių sužinojo, kad Fritzas jau pakeliui, žvalgybininkai pradėjo jo ieškoti. O krūvinas, purvinas ir žemėlapį pametęs Edis Čepmenas per Anglijos laukus atklampojo iki namo, į kurio duris ir pasibeldė. Wow, labai įdomus virsmas, nes iki šiol istorijoje tak susidėliojo man tai šiaip tokios, nu, tokios aukščiausios kompetencijos vaizdas, ar ne, kad jisai žmogus gebantis visada sukti situacijų, gerai viską susidėlioti, susiorganizuoti, o čia visiškas kažkoks šaršalas. Pasidžiaukim, kad šitas jo krytis parašiutu nebuvo kaip tas antras krytis. Mhm. 6 dantų vertas krytis. Jo. Jis jau yra įspaustas į situaciją, kur tu fiziškai turi veikti. Tai jo. Čia nėra tokių išsigudrausių save iš tokios vietos. Tave išgudravo batu iš tos vietos ir tu dabar jau kaip ir nebelabai turi pasirinkimo. Turi visas žinias, kurias gavai mokymuose, turi pasitelkti, kad visų pirma išgyventum, o paskui antrą kartą išgyventum jau nusileidęs. Okay. Paulai, kaip apsirengęs jis pasibeldė į tą namą? Jis nebuvo su kariškio uniforma, jis buvo su tokiu kostiumu. Su kostiumu įsišoko iš lėktuvo su kostiumu? Okay. Vėl Archerio. Jo, visiškai Archerio. Namo šeimininkė Martha Convine atidarė duris. Įsileido visiškai purviną Čepmeną į namus ir užtaisė jam arbatos, kol svečias kažkam paskambino. Po valandos prisistatė 4 vyrai, kurių vienas paklausė, iš kur šitas purvius atvyko. Purvius. Iš Prancūzijos. Man reikia susisiekti su britų žvalgyba. Tai jų reikalas. Deja, bet negaliu nieko daugiau pasakyti. Vyrai sėdo į policijos mašiną ir išdūmė. Atvykus į policijos nuovadą, Čepmenas buvo apieškotas ir lengvai apklaustas. O tada jį išsivežė į Londoną, kur žvalgyba jo laukė stovykloje 020. Name, kuriame buvo tardomas kiekvienas pagautas nacių agentas. Čepmeną tardė pulkininkas Robin Stevens, dar žinomas kaip skardinė akis dėl nešioto monoklio, kurio niekada neišsiimdavo. Gruodžio 17 turėjo būti eilinė diena, kai pulkininkas palauš šviežią laimikį. Kambaryje pilname mikrofonu Stevensas kvotė Čepmeną. Visgi, gan daug informacijos britai jau turėjo, reikėjo įsitikinti, ar čia tikrai tas pats agentas Fritzas. Atdaryk burną. Jo į daktaras apžiūrėjo beje ir stukseno dantis. Stukseno dantis ir skaičiavo. Bet tardymo neprireikė. Čepmenas pats išpylė visą savo istoriją nuo pat vaikystės iki sugrįžimo į Angliją. Jis... Rodytų, kad jo visas elgesys su naciais Jersey saloj buvo būdas pabėgti. Taip. Išgyventi, pabėgti. Man įdomu, ar jis atėjo į tą namelį nukritęs su parašutu nušokęs su visais pinigais, ar kažkiek paslėpė. Oi, 200 svarų davė man nacijai. Vėliau istorijoje atsimenu, kad jis kai išnekėjo su britų agentais, tai jis su jais išnekėjo apie sumą, kurią ir buvo vokiečiai idėja, bet blen, va čia jo statementas buvo, kiek jie buvo idėja. Mm. Gal jie buvo dar daugiau jam idėja. Vat būtent. O šiaip geras klausimas. Pokalbis užtruko 2 valandas, o tada dar 2 paras, nes agentas Fritzas porino viską, ką galėjo prisiminti iš savo viešnagės pas nacius. Vardus, techniką, strategiją, adresus ir viską. Beveik nebuvo įmanoma jau iščiaupti. Edvardas Čepmenas 2 agentų tapo dar prieš britams jam pasiūlant jo tapti. Gal nori taip? Bet britų žvalgybai reikėjo išsiaiškinti, ką su šitu vyru dabar daryti. Vokiečiai nežinojo, kad jis jau britų žiniojo. Ėjo laikas, reikėjo siųsti radijo žinutes naciams, nes kitaip jie supras, kad kažkas vyksta. Tai britams reikėjo apsispręsti, ar jie ima Čepmeną į agentus, o Čepmenui reikėjo apsispręsti, ar jis išduos savo draugus nacius. Ir
ant kiek stiprus buvo ryšys vis dėlto su tuo draugu, kuris liko nacių nelaisvėj. Tai matyt, taip. Nebuvo. Jo, kiek stiprus. Imitacijos yra, kiek... Jo. Toks labai profesionalus oportunistas to vietoj, visiškai susifokusavęs, kaip man išgyventi šitą situaciją. Tai... Arba, žinai, mažesnį blogį buvo priverstas rinktis. Čia irgi lengva vertyti dabar. Bet to pačiu, kam tu tada įtraukai kitus žmonės, kai galų gale vis tiek tik tai savo šiknos žiūrės. Kodėl? Tai... Bet jis neįtraukė, naciai patys. Jo, patys paėmė. Paėmė jį dėl to, kad jis turėjo artimą draugą, tarp kitko. Bet... Svertas iš kart yra. Nu, jis galėjo nesutikti ir likti su draugeliu kalėjime. No. Pulkininkas Stevensas nusprendė, kad Fritzą negalima tiesiog paleisti, bet negalima ir įgrūsti į kalėjimą. Turėti tokį resursą kaip Chapmanas bus neįkainojama. Arba pražutinga. Jeigu jie gražins jį į Prancūziją toliau šnipinėt, kas užtikrins, kad jis netaps trigubo agentu? Dvejonių daug, bet potencialios naudos dar daugiau. Ir taip mūsų istorijos herojus pakliuvo dviejų organizacijų žinion. B1A skyrius rūpinosi nacių agentų reverbavimu, o XX komitetas – informacija, kuri bus siunčiama priešui. XX komitetas. Taip, the XX committee. Žinot, kodėl toks pavadinimas? Nes tai yra X yra kaip cross ir yra double cross. Oh, okay. Nice. Žiauri cool. Ir taip naujasis darbuotojas gavo slapyvardį. Agentas Zigzagas. Chapmano prižiūrėtojų tapo kapitonas Ronnie Reed. Buvęs BBC radio inžinierius, naujai atradęs save kare. Rydas prižiūrėdavo dvigubo agentų siunčiamas radijo žinutes, kad tose nebūtų jokių detalių, kurios naciams išduotų tiesą apie situaciją. Ir jeigu dar norėsite išgirsti apie Ronnie Reed ir jo vaidmenį dar vienai tokiai labai įdomiai operacijai, tai kviečiu įsijungti po savaitės idėjų kompostą, kur bus dar vienas su šnipai susijusi grandiozinė istorija, kur pakalbėsim apie Britų žvalgybos pasiekimus. Nu, aš tai jau tikrai įsijungsiu. Gerai, aš priversiu. Nežinau, kaip jūs, bet... Tai su Ronnie Reed pagalba ir priežiūra buvo išsiųsta pirmoji žinutė atgal į okupuotą Prancūziją. FFFFF. Atvykau. Viskas gerai su draugais. Okei. Okay. Hi, hu, ha. Kas ten gale buvo? Liko, dar sumokėjo už daugiau ir jam liko raidžių parą. Gali, lol, pridėti. XD. XOXO Fritz. Chapmanas, kai mokėsi siuntinėti žinutes, niekas ten jo per daug neprižiūrėdavo, kokį turinį jisai siūs. Tai siūsdavo dažnai britiškų dainelių visokių, anekdotų, kad ir kas ten gaudavo tą žinutę, turėdavo skaityti. Bet gale žinučių jis dažnai įbrukdavo juoko skiemenis tokius. Tai autentiškumui sukurti, jis vėl pridėjo šitus dalykus, lyg tai būtų tikrai jisai. Nu, savo rašymo stilių turi žmogus. Taip. Per pačius slapčiausius šaltinius britai pasitikrino, kad nacijai neįtarė, kad agentas Fritzas tapo agentu Zigzagu. Į stovyklą 020 buvo iškviesti du žvalgybos pareigūnai, Tooth ir Backwell. Jie turėjo nuvežti Edvardą Simpsoną, Edvardui Chapmanui duotas slaptas vardas. Įdomu, kad viskas buvo paremta paslaptim ir tokiu sluoksniu kažkokios tokios informacijos negu tikroji. Tai jie turėjo jį pristatyti į naujus namus. Crespini gatvėje numeris 35, Londone. Kelių kambarių nieko neišsiskiriantis namukas, nieko neišsiskiriančiame rajone. Viršutinėme namo aukšte kapitonas Rydas įrengė radio kambarį. Abu pareigūnai ten ir liktų gyventi. Visą parą jie prižiūrėtų naująjį kambarioką, kad tas nepabėgtų ir niekam neskambintų. Taip pat jie turėjo stebėti jo elgseną, rinkti informaciją, ką jisai sako, ir apskritai šnipinėti šitą dvigubą šnipą. Į namus dar ateidavo tvarkytoja ponia West. Turi būti. Gaspadinė gavo savo. Prasidėjo laiko leidimas kartu, knygų skaitimas, prancūzų literatūros citavimo vakarai ir daug, daug cigarečių. Tooth ir Backwell rašė, kad name tikrai neliūtna. Chapmanas pilnas istorijų apie vokiečius, apie įvairius sabotažo metodus, apie literatūrą ir savo kriminalinę praeitį. Bet toks aukštesnės klasės kalėjimas kažkada turėjo užknisti. Kai tik atsikraustė į tuos namus, Čepinas paprašė Rydo paslaugos. Prašymas buvo surasti Fredą, moterį, kurios laiškus Edis gaudavo kalėjime. Moterį, kuri pagimdė jų dukrą, kurie jau turėjo būti maždaug 3 metai. Jis norėjo jas pamatyti. Rydas vis mykė, kad jie negali jos rasti, kad viskas nėra taip paprasta, bet Čepinas dėl to nugrimzdavo į paaugliškas nuotaikas. Tiesiog nuėdavo į savo kambarį ir gulėdavo visą laiką. Čia jam 28 metai ir šito metu, jeigu teisingai.
Atsiradusi trintis kulminacija pasiekė gruodžio 27-osios vakare. Čepmenas užkodavo žinutę naciams, Rydas aprūvino. Susisiekite 10:00, jei Paryžius negauna mano žinučių. Ok, Fricas. Hu ha hu ho. Kaip manat, kas nutiko? Nu, šitą žinutį turėjo visiškai nepraeit, nes nebuvo jokių raidžių. Ni F, ni P nėra. Dešimtukas, Aivorai. Bam! Tai tu greičiau supratai negu jie, nes jie suprato tik tai už kokių 10 minučių gerdami kavą, gerdami arbatą. Kur išsiplečia akis. Visi tuo pačiu metu išspjauna kavą. Nukrito puodelis kavos, sulėtinti. Kitą rytą Rydui informavus tarnybas, visi pašėlo. Atsirado rizika ne tik zigzagą prarast, bet sukelt nacijų įtarimus ir dėl kitų agentų. Kaip jau seniai šitoj laidoj buvo minėta, buvo... Vėliau? Tutti frutti situacija? Teisingai. Visiškai. Yeah. Bet kaip sakė filmas This is Spinal Tap, šitas eina iki 11. Vakare Rydas su Čepmenu nusintė dar vieną žinutę. FFFFF. Sorry. Girtas per kalėdas pamiršau FFFFF. Su kalėdom. F. What the fuck? Čia buvo jų planas, kaip išsivartyti iš situacijos. Faina, kad parašo, kad pamiršau 5 F. Mm. Kas? Taip, dar išduoda. Išduoda koduotę pačią. Wow. Para. Britai para laukia, ar pačiuose slapčiausiuose šaltiniuose pasirodys nacijų žinutės apie visą šitą situaciją. Ir nacijai patikėjo. What the hell? We're lucky they so dumb, žinai. Tai kuo toliau domiesi tokiom vat istorijom, ar ne, ir ką nacijai darė, tuo daugiau lenda tokių atvejų, kur, nu turinė buvo, ne? O kokias jie turėjo opcijas šitą vietą? Buvo... Iškart diskredituoti, imt kaip taip. Jau lost nu, jo, asset. Burned, jo. Kad... Jeigu sektum protokolą, kurį turėjo ir agentas sekti, tai čia yra... Tiesus nukirtimas, jo. Viskas. Jo, jo, bet ar tai reiškia, kad tu nutrauki visiškai kontaktą, ar tu jau įtraktuoji kaip dvigubą agentą ir tu atitinkamai su juo elgiesi ir tada įsijungi kiti algoritmai. Ypatingai, kai jie buvo sakę jam, kad tokio įvykio atveju play along ir grįžk atgal vokietiją. Okay, jo. Yra daug visokių tokių išeičių šitoj situacijai, bet vokiečiai šituo atveju bent jau, jeigu būtų viską darę pagal protokolą ir būtų gavę toliau žinutes, iš savo pusės jokios valdžios žvalgybinės informacijos jau nebesiūstų jam, o jo informacija traktuotų kaip turbūt diversija. Bet Edžio mintis buvo kitur. Freda, dukra Diana, vieną kartą Čepmenas net paprašė surasti Betty Farmer, kad jos atsiprašytų dėl to šuolio pro langą Džersyje. Minčių buvo daug. Vieną vakarą pas Čepmeną buvo atsiųstas pareigūnas Maršalas. Jiedu susėdo prie butelio ir itin atvirai išsikalbėjo. Čepmeną kankino nihilizmo, kaltės ir išvaistyto gyvenimo mintis. Perskaitęs Maršalo ataskaitą apie jautrę žmogiškąją Čepmeno pusę, Ronnie Reedas suprato. Reikia rasti Fredą ir jų dukrą. 43 sausį buvo sukurptas planas. Čepmenas susitiks su Freda, pasakys jai išgalvotą istoriją, kad pabėgo iš kalėjimo ir Britai jį siūs į karą. Ir jie susitiko. Susitikus Freda turėjo labai mažai klausimų, bet gal buvo pripratus, kai Čepmenas buvo nusikaltelis, kad ir į namus ateina keistų žmonių ir jisai dingsta kuriam laikui ir jinai tokia nebuvo per daug kelinti sceną. Jei ir jų dukrai buvo leisti įsikraustyti į Crespinį gatvės namą ir taip, nuo kitos dienos, name gyveno daug maž disfunkcinė šeima su šnipu tėvu ir nieko neklausinėjančia mama ir dukra ir dviem žvalgybos pareigūnais. Dabar Britai viename name turėjo dvi priežastis, dėl kurių agento zigzago noras pabėgti pas nacius turėjo sumažėti – Freda ir Diana. Čepmeno nuotaikai pasitaisius buvo galima kipti į darbus. O darbai laukė dideli. Reikėjo juk susprogdinti Valterį, lėktuvų gamyklą. XX komiteto vadovas John Masterman norėjo, kad sprogimas būtų toks įtikinimas, kad būtų aprašytas Herr Doktor mėgstamiausiam britų laikraštį – Times. O kad būtų visiškai saugus dėl Čepmeno kuriamos istorijos, Britai nusintė jį ir Backwell, tą vieną iš agentų, iki gamyklos. Apsidairyt. Lyg iš tikrųjų Čepmenas vykdytų misiją. Čepmenas buvo minėjęs naciam, kad tokio sabotažo vienas įvykdyti nesugebės ir greičiausiai pasikvies kažką iš savo buvusios Jelly gaujos.
Bekvalas puikiai tiko į porininkus, nors oficialioje naciams skirtoje istorijoje turėjo figuruoti toks Jimmy Hunt, buvęs plėšimų kolega, kuris tuo metu sėdėjo kalėjime ir nieko apie būsimą netikrą savo dalyvavimą net nežinojęs. Tai jie nuvažiavo apsižiūrėti aplink. Zigzagas ir Bekvalas į gamyklą buvo įleisti apsižiūrėti atidžiau ir Edis sugalvojo planą. Jei būtų nacių šnipas, viengubas tik tai, jis perliptų tvorą, kur jį mažiausiai saugoma, su savim turėtų du lagaminus po 14 kg sprogmenų viduje. Vieną neštų Jimmy's, tai nebūtų taip sunku, kitą neštų jis. Ir lagaminai su laikmačiais būtų pastatyti prie gamyklos transformatorinių. Mhm. Nacija kaip tik buvo vieną nedidelį pastatą iš oro stebėję ir sumaišę, kad tai yra transformatorinė, nors ten buvo tik tai kažkokios pagalbinės patalpos. Taip, ir po valandos viskas kaip ir išlėkė į orą, badabim, badabum, jokių daugiau moskito lėktuvų, ačiū, viskas. Bet prieš tai, suprasdami, kad Chapmanas gali būti pakviestas atgal pas nacius, Britai nutarė visą jo iki šiol nueitą kelią nueiti iš tikrųjų. Taip pat kaip buvo apsidairimas prie gamyklos. Jie nuvažiavo iki vietos, kur Edis nusileido. Nuvažiavo iki Soho, kuris būtų susitikęs su Jimmy Hunt. Vaikščiojo visur, kur būtų vaikščiojęs nacių šnipas. Ėjo ir darė viską, kad tik Chapmano galvoj nusėstų tikri prisiminimai, o ne sintetinis melas. Turbūt reikia turėti omeny, kad jie nežino visų vokiečių šnipų tuo metu ir kad tikėtina buvo kažkas, kad kino darbas buvo sekt ir verifikuot. Just in case. Čia labai puikus draudimo polisas šitą vietą. Solidu. Jo, visiškai ne pusiau šiknina šitą dalyką. Kadangi Edžiui buvo duota ir pinigų iš nacijų, tai jam pačiam buvo pavesta ir susipirkti ingredientus būsimoms bomboms. Prasidėjo pasiruošimo darbai vienam didžiausių antrojo pasaulinio karo spektaklių. Tokiu mastu nacijų dar niekas neišdūrė. 43 sausį agentas Zigzagas išsintė žinutę Herr Doktor. FFFFF. Valteris paruoštas. Ruoškitės mano sugrįžimui. F. Kokį spektaklį nacijams suruošė Britai? Ar agentui Zigzagui pavyks išdurti vokiečius? Ir koks bus šio dvigubo agento likimas? Sužinosime antroje agento Zigzago istorijos dalyje. Ar sugrįš Bobis? Bobis, man irgi... Tas nes klausimas. Jis tai liko nacių jurisdikcijai, net atidavė mūsų gerbiamą Chapmaną į Britų pasaulį. Baconas kepa kito epizodo pražiūrėjau. Nesakyk. Tuo tarpu Bobis Afrikos fronte vykdo misiją. Infiltravęsis pas italus, žinai. Antroji daly bus ir magijos, ir stebuklų, ir daugiau kelionių, ir visokio kitokio užsienio, ir labai daug šnipų darbo. Labai laukiu, labai įdomu, kaip pasisuks, nes kol kas ta istorija taip dėliojasi, ar ne, kur jo yra suprantami, ar ne tie, nežinau, ar ne, minties vingiai, netgi, vat, kaip ir Tomas paaiškino su vokiečiais, ar ne, kur jie net gavę, ar ne, net tą tokią sudirbtą žinutę, jie vis tiek sugebėjo kažkaip grįžti atgal prie viso to darbo. Tai labai bus įdomu, ar kai jisai sugrįš, nekils tik tai papildomų įtariamų ir nereikės labai, labai stipriai vartytis ponai But Simpsonai. Čia labai įdomu, kad pirmoji daly mano galvoje sukonstravo vaizdas jo kaip tokio, kaip minėjo, profesionalus oportunisto, bet va dabar, kai reikės grįžti atgal į Vokietiją, va dabar prasideda tokie vyriškesni žaidimai jau, kur tikrai labai aiški grėsmė yra iš visų pusių. Tu jau kaip ir šeima turi UK'e, ne, kažkokią sukontaktavęs, ten grėsmė, kad tave nužudys, tai prasideda ta tikro šnipo situacija. Big boys. Jo, big boys league now. Prakaito etapas. Jo. Kartu labai įdomu žinot, kaip masto, kaip veikia tie žvalgybininkai, kontržvalgybininkai, nes agentas čia jau pakankamai hardkoras, bet dvigubas agentas čia yra visai kita batų pora. Tai. Ir turi visai kitą apgalvoti ir elgtis. Ir aš įtariu, kad ten kažkokie jo planai planuose, kituose planuose. Ir tu, kaip tu vis gali savo darbą dirbti, jeigu 100% tavo kolegų, tu jis negali pasitikėti iki galo, nei vienu. Kiekvienas galbūt yra tas dvigubas agentas. Ir žinai, kad jie tą patį galvoja apie tave. Visiškai nuolatiniai paranojai. Ir šalia man šito kyla klausimas, ar mes neturėsim momento, kai tas dvigubas X'as iš tiesų pavirs trigubo X'as. Jo, nes jeigu jis išdavė vieną kartą, tai
jis tą gali daryti ir toliau, jo, ir sėkmingai. Infinite ammo. Tik tai, žinai, man atrodo, kad, aišku, gal čia retrospektyviai taip žiūrint, bet viena yra įkliūt kaip dvigubai agentui Britam, bet visai atrodo kita kančios dimensija įkliūt naciam. Mm. Iš kitos pusės galima visai kitap galvoti apie tai iš to asmens perspektyvos, iš to agento pusės. Tu niekad nepraloši, tu tiesiog parsiduot gali kitai jėgai ir žiūrėt, in kurią pusę karas sukasi. Ir kai, jeigu pavyzdžiui laimėtų karą ašis, nu tai ką jam, aš visą laiką su jumis buvau, taigi išsprogo, taigi nežinau ar sprogo, bet... Tai va, sužinosim kitam epizode. Jo. Kaip ir sužinosim, kokios tikrosios Chapmano motivacijos buvo ir kiek čia iš tikrųjų paslapčių. Mm. Gal ir paslapčių bus. Tai, pavyzdžiui, Herr Doktor, tikrasis vardas, vis dar yra paslaptis. Vis dar yra paslaptis. Ir mokslinis laipsnis irgi. Tai už 2 savaičių įsijungite antrą dalį. Jeigu neišlauksit tų 2 savaičių, po savaitės įsijungit idėjų kompostą. Ten bus tikrai labai įdomi istorija apie vieną iš Britų žvalgybos operacijų. O kol kas... Sveiki sugrįžę į... Naujas semestras. Ačiū, kad palaukėt. Mhm. Mums labai to reikėjo. Jums irgi tikriausiai. Bet ačiū. Ir aktyvumas yra didžiulis jūsų, kas labai glosta širdelę. Tai nenustokit komentuoti ir mums rašyti. Nenustokit būti geriausiais fanais. Taip, tikrai. Badžius išdalinti reikėtų. Top fan. Rėmėjams ačiū už kantrybę, laukiant jų užtarnauto atlygio taip pat. Atostogos sumaišė ir tam tikrus logistinius dalykus, tačiau viską pikapinsim. Taip. Dabar grįžę į naują semestrą. Pikapinam jau šiandien. Tai, jo. Šiaip daug exciting dalykų laukia. Kaip ir daug exciting dalykų laukia ant Tomo Facebook'o taip, sienos. Rinkimai spalio vidury Lenkijoje. Iki to laiko žinokit, ką išneka. Nes... Aš girdėjau vieną apie iškabas miestuose, kokios pradeda rastis. Tai turėtų būti labai arši kampanija. Oi, tikrai. Bus sulaužytos naujos normos. Žinokit, nice. Žinokit wow. tą purvą visą, kuris vyksta už sienos. Tai ačiū tau, Povilai. Ačiū, Povilai. Ačiū jum. Tai susitikim už savaitės, už 2 arba bet kurią dieną, bet kuriuo kanalu, kuriuo mes pasiekėme. Ačiū. Ačiū. Iki. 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 Viso. Ačiū, kad perklausėt epizodą, dar palaukit biškį, ypač jeigu esate mūsų rėmėjai. Visų pirma, grandiozinis ačiū iš 4 didelių dalių. Tai yra kiekvienam poraidę mums galvasi. Iš 4 mėsingų vyrų. Kalbėk už save. Bet labai tvirtas ačiū už tai, kad laukit, kad esat ir kad dar būsit. Čia įpareigoju dar likti. Nes labai daug dalykų prigalvojom per šitą laiką, mes nėra, kad ilsėjomės visą laiką verdamintis, ką darėm, ką darom ir dar ką darysim. Tai labai daug gražių dalykų nusimato ateityje. O šiai dienai savo šnipiausią ir visiškai neužslėptą ir jokiais melais neapdangstytą ačiū, sakome savo didžiausiam rėmėjim. O jie yra... Dvitaškis. Audrius, Vitalija, Justina, Riokas, Minleg... Martynas, Evelina, Riutenis, Deimantė, Gabrielė, Agata, Meda, Arnas, Titas, Meda, Erika, Ema, Salvijus, Aušra, Marius, Dimieškis, Diana, Vytenis, Skrusdelyti, Birutė, Pablo de Skiglio, nežinau, teisingai pasakiau, Bropniukas, Šarūnas, Žilvinas, Baronas von Solkenzo, Retro, Janis, Gintaris, Lukas, Laurynas iš Alytaus, Ramunius Pieva, Rokas Leka, Mikol Moras, Saulius, Kamilė, Tomas, Povilas, Vytautas, Martynas, Justas, Marius, Ramūnas, Laura, Anelė, Goda, Gabija, Tomas, Jot, Evelina, Tomas, Jot, Evelina, Greta, Eglė, Kristina, Evaldas, Austėja, Eglinas, interdimensinis technobildukas, wow, Eglė, Navickų džiaugsmas. Ar tikrai? Tau taip sakė. Come on, guys. Martynas, Paulius, Daiva, Nedas, Tadas, Povilas,
Henka, Ingrida, Gintautas, Edvardas, Gintautas, atgal tiesiog. Deimantas, Gytis, Modestas, Agent Cooper. Karolis, kiek valandų. Begemot on Ice, Andrius, Paulius, Katslionkaitė. Wow. Dr. Kaun, Dr. Kaun. Du kartus, amazing. Mano vardas Rytis. Kristina, Laurynas, Jurgis, Tumas, Kipras, Tadas, Ryžas Gauras. Matas, Giedrutė 13, Darijo, Inesa, Ignas, Elena, Donatas, Marina, Elvinas, Martynas, Dovilaizeris, Jurgita A. Tomas, Pilnas Trumpasis, Kukavo, Horror Show VG, Tomas, Beata, Ula, Žaibas su ZH, Laura, Martina, Sigita, Agnė, Roide Fume, Eimutis, Laura, Gabija, Andrius, Martynas, Edita ta pati, Šlikštus Senis. Jei! Irmantas, Paulius, Efkas, Bohemioj. Irmantai nepasisekė, būt po Šlikštus Senio visą laiką. Irmantai, nebūk šešėlį. Irmantas tvarkoja. Ačiū. Tai dar ir Pauliui, Efkui, Bohemai, Ruoniui, Domantui, Nabagiai, Jovarui, Raganiui kaip Krėviai, Jurintai, Luigi, Davidui, Jauron Džoks, o taip pat. Almuksui, Goblinui, Mantui, Pauliukui, Lukui, Orintai, Čiharai, Major Tomui, Slaurinui, N, Juozui, Didui, Bybui, Špumpeliui, Gabrieliui, Zakarai. Špumpeliui? Špumpeliui, Gabrieliui, Rimantui, Badziumbiškių Kamienui, Vilmai, Tautvidui, Aurimui, Kopūstei, Martynui iš Raufos, Dianai, Tulpaitei, Liohai, Eiviliai, Neringai, Ugniai, Štrimaitytei, Laurinavičiui, Deividui, Živiliai, Jėvai, Čigetei, Gyčiui, Eitvidui, Tedžiui K. ir Klotui, Tautvidui, Žiedūniai, Audriui, Arūniai, Katablankui su Katablankiukais, Pelėdžiukui, Liudai, Daivai, Marzazilui ar Marzazilui, Mantvidui, Egidijui, Emilijonai, Jėvai, Martinui, Godai, Dainvienui, Nusui, Dietovo Meškutėm, Radzvilai, Giedriui Erikai, Eglei 3, Mičigui, Artūrui Rasai, Duke Silver, Julijai Ritai Dainorai, Leniui Duonatui, Pametrai, Justinai, Kristinai Benediktai, Įdomas J.W., Mantūsui, Doviliai, Mariui, Dariui, Eksibo, Laimonui, Vil, Pikabų Zabų, Birutei, Eimantui, Birutei, Baronui, Arūnei, Neringai, Nykštokų fabrikėliui, Evaldui S., Ingridai, Vaidui, Viktorui, Viktorijai Sum, Jevai Gerdai, Laurynui, Rapolui, Barškalui, Brigitai, Gretai, Renatai, Max Galingumui, Markui, Džin, Migliai, Donatui, Tadui, Jogiliai, Vaidotui, Vnrčikui, Mindaugui, Kiprui, Simai, Migliai, Pauliui, DJ MTV, Monikai, Akviliai, Tomui, Jes, Julijai, Simonai, Artūrui, Donatui, Džiugui, Mindaugui, Pauliui, Lau, Domantui, Samantai, Reinoldui, Martynui, Reptiliui, Ugniai, Barborai, Simonui, Austei, Elvinui, Didika, Šarūniai, Vytautui, Agnainiui, Lagaminui, Juliui, Arnui, Charlie from Verdiansk, Ponui Jorui Kompostas, Gvidui B, Gvidonišui, Medžiui Justinai, Beigi, Igniukusui, Rokui, Rūtai, Vilitai, Antanui, Urtei, Kalviui, Eglyniai, Viktorijai, MD, Pauliui, Renatai, Audriniui, Misteriui Mindaugui Jot, Rimai, Vikai, Kornelijui, Donatui, Kestui, Linai, Aušriniai, Arštikiui, Darislovui, Jolitai, Aušriniai ir Braideriui, Justei Pripusti, Editai, Zabirkai, Thastin, Džiugui, Giedrei, Jevai, Šliaužytei, Sandrai, Karoliui, Maiklui Skotui, Kristinai, Indrei, Ingridai, Kristinai, Dariui, Daugelieniai, Tėvo Vazmzdžiui, Juditai, Astai, Eimantui, Middlefartui. Still there. Nice. Gretai Bagdo, Matui, Lukui, Antropikui M, Doviliai, Rekui, Deimoškinui, Linai, Gustei, Irmantui, Ernestai, Tomui, Mykolui, Gretai, Kristei, dviem metram be galvos, Kamiliai, Vaidotui, Pauliui, Deimantei, Audrai, Jurijai, Melitai, Arūnui, Rūtai, Ryteniai, Ingai, Gretai, Silvijai, Robertui, Marijui, Rimai, Pauliui, Redai, Laimonui,
Agnei, Doviliai, Arnui, Pijui, Mindaugui, Doviliai, Eglei, Meškiui, Donilaitei, Robertai, Augustei, Mikipūrui, Soliukiai, Geruliai, Almantui, Justui, Vytautui, Miglei, Dariui, Dėdei Tomui, Mantui, Akučkaitei, Tadzikučiui, Benui, Editai, Žygimantui, Linai, Eglei, Simui, Gediminui, Evelinai, Sauliui, Tadui, Vygai, Arnoldui, Raimondui, Solveigai, Povilui, Raimondui, Mykolui, Mantui, Simui, Pickai, Agnei, Gretai, Jonui, G, Marijai, Vildeliai, Mindaugui, Aušrai, Doviliai, Albinui, Emon Zemon, Elijui, Martynui, Irmantui, Karolinai, o taip pat Liudui, Videopunk, Dievo Jogurkui, Gailiai, Inai, Monikai, Psimantui, Makštučiui, Sau, nes pat mano vardas yra, Remigijui, Dariui, Inesai, Gintai, Ritai, Eglei, Aidai, Monikai, Skirmantai, Viliui, Kristinai, Emantui, Alvitai, Mariui, Vytautui, Tomui, Eglei, Julijai, Robertui, Povilui, Jorindai, Gretai, Mildai, Andreliui, Astai, Dominykui, Rasai, Arūnui, Edvardui, Justei, Marijui, Mariui, Arminui, Stepanui, Šarūnui, Rūtai, Auritai, Justinai, Kunigundai, Venskūnitei, Mirandai, Kūgi Mūgiui, Mikui, Eirimiai, Ainui, Domantui, Justinui, Rolandui, Gabrieliui, Tomui, Medoniui, Greti, ir Rasai, ir Akviliai, ir Nešiai, Pindri, ir Ufanautui, Edvinui, Arvidui, Burbulišės, Nastiušai, Rimantui, Brigitai, Linai, Vaidui, Eugenijui, Monikai, Walter Punk, Giedriui, Lincijai, Aistei, Nerijui, Marko V, Gabrieliai, Antijai, Meškaugiai, Ingridai, Gretkai, Agnietijai, Daliai, Jurgitai, Karoliui, Gabijai, Jovitai, Simui, Neringai, Kamilijai, Bučinskaitei, Vaizdai, Tomui, Andriui, Pauliui, Benu, Giedriui, Šarvuotam, Dianai, Gerdukai, su dviejatu parašyta, Simonai, Mantui, Kūl, nu taigi Tomas G. Susišauktuku, man atrodo. Agni, Robertui, Justinai, Vandraščiko, atitikmuo, Simonui, Saulį, Martynai, Deividui, Tomui, Tomasinui, Linui, Erikai, Viktorijai, Tyliai, Rokui, Juozui, Jurgitai, Sigitui, Lukui, Serui, Taučiui, Gabrieliui, Gyčiui, Benui, Pauliui ir žinoma, Živiliai. Kad visiems jums vasara tęstusi visus metus. Nieko nepridėsiu jau čia. Puikiai pasakyta. Ačiū. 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 Herr Dr. Stefan Graus. Stefan Grauman. ne taip perskaičiu. Graus ir Grauman, jo. Ir... Ar tu esi pasirašęs insert German surname? Pradėjus vokiškai sakyti, man tas Graus iš... Graus something. Graus.